Tiesos vaisius. Elohimo žodžiai širdyje. Gyvenimo kelias. Apreiškimas 4:03. Hebrajams 10:20. 20. Tiesos vaisius. Širdies žemė. Išmesk netiesą iš savo širdies ir padaryk ją gerą dirvą, pasiek tiesos sėklą ir augindamas tiesą dink vaisių. Žemės susigrąžinimas. Raskite netiesą, kurią Biblija sako išmesti arba nedaryti, išmeskite ją iš savo širdies ir padarykite ją derlingą dirvą. Sėti tiesos sėklas. Raskite tiesą, kurią Biblija sako saugoti, ir pasiekite tiesos sėklą širdies lauke iš derlingos žemės, auginkite ją ir neškite tiesos vaisius. Tiesos vaisius. Tiesos vaisius. Projektas. 1. Projektas. Išmesk. 2. Projektas. Nedaryk. 3. Projektas. Laikykis. 4. Projektas. Daryk. Projektas. Nedaryk to. Išmeskite melą iš savo širdies ir paverskite ją gerą žemę. Gyvenimo kelias. Apreiškimas 4:03. Hebrajams 10:20. Jokūbo 4:11. Broliai, neapkalbinėkite vieni kitų. Kas apkalba ir teisia savo brolį, tas apkalba ir teisia įstatymą. O jeigu teisia įstatymą, vadinasi, nesi įstatymo vykdytojas, bet teisėjas. Jokūbo 5:9. Nemurmėkite, broliai, vieni prieš kitus, kad nebūtumėte teisiami. Štai teisėjas jau stovi prie durų. Jokūbo 5:12. Bet pirmiausia, mano broliai, neprisiekite nei dangumi, nei žemę, nei kitokia priesaika. Tebūnie jūsų taip ir jūsų ne, kad nepakliūtumėte į teismą. 1 Petro 1:14. Kaip klusnus vaikai, nepasiduokite ankstesniems savo neišmaningumo laikų geiduliams. 1 Petro 2:16. Elkitės kaip laisvi, ne kaip tie, kurie laisve pridengia blogį, bet kaip Dievo tarnai. 1 Petro 3:3. Tegu puošia jūs ne išorės supinti plaukai, aukso papuošalai ar ištaigingi drabužiai. 1 Petro 3:9. Neatsilyginkite piktu už piktą ar keiksmu už keiksmą, bet priešingai laiminkite, žinodami, kad ir patys esate pašaukti paveldėti palaiminimo. 1 Petro 3:10. Kas trokšta mylėti gyvenimą ir matyti gerų dienų, te pažaboja liežuvį nuo pikto ir lūpas nuo klastingų kalbų. 1 Petro 3:14. Bet jei jums ir tektų kentėti už teisumą, jūs palaiminti. Jų gąsdinimo neišsigąskite ir nesutrikite. 1 Petro 4:16. Bet jei kenčia kaip krikščionis, tegul nesigėdija, o te šlovina dėl to Dievą.